tai paleisiu huką ir atikino partą, o toliau kitus palieksim paslaptynį. Rūkom kur norim, nu, jei nepatinka, tai sorry, ha, kur mes čia stovim, ha, ha, bėga nedaisinės vietų, nestovim, lokacijas keičiam, nepamenu vietų, tiek žmonių, kad daros anksčiau, bet viskas ramu. Viskas ramu, aš nematau barikadų, darau to, kad norėčiau, mano visatą, apar savęs manęs niekas nestovi, gyvenimas aš panašėsis į sapną, gyvenimas filmas, ar lygiu už kadrų, ha. Ir viskas daugiau negalima, nes šitas...